Sveiki, aš esu Luka ir čia Leida La Maista. Sveikinom viso mamo su jūsų diena ir šiandien šitam progą mes atvažiavom į Vievį. Kad nustebina yra, kad visur, kur tu eini Lietuvoj, visur yra gražus. Ir eisim pas Dalę, kur pirmą kartą per visą La Maisto istoriją, vietoj, kad aš parodyti jai ką nors, jinai man padės gaminti ir išmokti šimtą lapų, tradicinę padarytą rankui. Atsikali šį rytą, garsi kavos. Ir žiūrėsim mūsų, kaip darysim šimtą lapų. Ir taip minkom 40 minučių. Jo, tai gerai. Mūsų Leida šiandien yra viską, pasimatysim kitą ką. Nu kaip, ar gražiai? Nu aišku, gražiai. Gražiai. Sveika. Sveiki. Aš esu Luka. Aš esu Dalia. Tai esi mano mokytoja. Šiandien mane pamokinsi šimtą lapų. Labai malonu mokinti žmogų, kuris jau gamina. Jo. Tik tai, kad šimtą lapų per gyvenimą nesu padarę. Tai bus tada labai įdomios pamokos. Man tai tikrai dėl to, kad man visų pirma, jinai atrodo kažkoks stabuklas, kad ten to šimtą lapų noro pamatyti, kaip iš tikrųjų gaunas, žinai. O ką tu darai gyvenimą įprastai? Aš tai dirbu parduotuvėje, dirbu šitą parduotuvės vedėją, dirbu, su skaičiukais dirbu, o džiausias tai palau, kaip skaičiukų ir tortų, nu kaip čia susiję? Čia, žinokit, mano turbūt hobi eina jau čia iš mamos ir man patinka gaminti, nors ir fiziškai būna pavargsti, bet pailsi, pamiegi ir tu vėl visą laimingą tai toliau kimbi į darbą. Vis dėl to gal ta obi transformuosis į kažką daugiau? Gal kažkada įvyks. Anksčiau ar vėliau turim pabandyti tą žingsnį. Gal kažkada ir įvyks, taip nežinau. Tai. Jo, nereikia bijot, žinai, kaip aš visą laiką sakiau, kai darau liūdimo per mokyklo ar su žmonių, visą laiką yra ta situacija, aš visą laiką pasakiau, su Dievu aš turiu tokį santykį. Aš paimu, sukūro jam didžiulę darbo ir problemų ir po to viską atiduodu jo rankų ir jisai kaip nors sutvarkys. Ir žinok, per gyvenimą jisai man viską sutvarkė. Kartais netgi, nu tai aišku, pavargsi, aišku, bus sunku, bet reikia vis tiek bandyti. Supranti, nu yra to. Iš tikrųjų, kai vat pagalvoji, tai jau kaip ir laikas turbūt, nes jau paskui jau bus turbūt vėl kažką. Tai. O žiūrėk, aš girdėjau iš mano Elena, kai organizavo šitą leidą, kad tu šitą mūsų susitikimą bus didžiausia dovana tavo mama. Taip, čia jai bus iš tikrųjų tokia dovana, kad papulti tai, kad jinai mane išmokino, dirbti su tą mėlinę tešlą, nu taip jau visą laiką ir vaikystėje matydavau, kaip jinai tai daro su malonumu ir matyti tai yra, nu kaip pas mus jau turbūt įaugę, sakau. Liko kraujoje. Ir jo, ir tikrai čia bus tokia didelė dovana ir džiaugsmas iš tikrųjų, kaip ir kiekviena mama džiaugiasi. Taip pat ir tavo mama džiaugiasi, kad nu, mano mama irgi pasidžiaugė, žinai, bet pradžioje nenorėjo. Mano šeima matė visi žaugo virtuvę ir buvo sunku, nu, jo pamatė kaip sunkus darbo, kaip ta kasdienybė, daug valandų, fizinės darbo ir taip toliau. Kai aš pasakiau, kad noriu išeiti iš ofiso ar grįžti į virtuvę, visi mane žiūrėjo kaip į priekaštą. Sakė, nu ne, tiek investavom į tave, tiek gerai gavosi. Bet, o tavo mama kaip priema, ar laiminga, kad tu darai tą labai laiminga, posėlį. Iš tikrųjų, jai labai patinka, kad aš vat kepu, kad vat kažkaip vis tiek, kai pačiai tas mielas dalykas buvo mamai. Bet tu įsivaizduok, kaip bus gražu, kai pagaliau turėsi savo viečikę, ane, kur daryti šitos dalyko, pasisudinsi mamą, kur nesvarbu, kad sena, bet pabūs su tavim ir pažiūrės, kaip tu darai. Žinok, šitos dalyko ir pripildo tą gyvenimą. Kam tada gyventi, jeigu mes ne kažkokio tokio momentu gyvenam? Yra labai faina, reikia bandyti. Tai čia būtinai. Mamos tai jos nesensta, jos tiesiog, vat, kaip ir kiekvienam žmogui, mama yra mama, net nepasakysi, nei jos amžiaus atrodo nieko, nes kaip gali atrodo mama kažko nežinoti ar kažko vis tiek lieki klausi, o kaip ten būdavo, ten vat, tau tai būdavo, ten vat, ten, jeigu jinai ten ar plyšta, ko jinai man čia nesitempė, visokių buvo dalykų, kol mokiausi tenai, nu nežinau, vaikas, man tai kažkaip tai gerai gaudavosi, tai būdavo ir iki ašarų ir visko buvo, kad tenai jo atrodo, ne, daugiau nedarysiu, ir vėl praeina laikas, ir vėl jimi. Darai, nei vat kažkaip bandai. Bet tu kaip pradėjo taip, kad vis tiek obi, bet vis tiek ir vyksta ir užsakymų, nu žmonės jau tau užsako privačiai, nu kaip viską dabar, prasidėjo?
pirmiausia, tai sakau, va, mama po lygos man pasakė, tu čia va, prieš pat karantiną, kad tu jau dabar pradėk draugauti su mielinė tešla. Nes visą laiką čia mamos arkliukas buvo ir aš nelindau. Ir dabar kaip jau pradėjau daryti ir gavosi, kad, nu, kaip jau ir gavosi toks ir visai skonis tas visai toks kaip ir neblogai ir vaizdas. Nu, ir vienas per kitus sužinojo ir užsisako. Bet aš girdėjau iš kažkokio paukštį, kad viską prasidėjo iš kažkokio neteisėtą nuotrauką ir pusės yra. Tai čia dabar va šitas va gavosi, kad čia... Ne, čia ne pusės yra, čia mano geriausia vaikystės draugė, tokia, kur man visą tai čia yra beisiau, jeigu pusės yra. Jinai atsiranda tokio, būna kitą kartą vietoj, atrodo tyla, nesimatom, nesigirdim jau, žiūrėk, kažkas ten tokio vyksta. Ir būtinai, va, jinai kažkokia tokia, kaip aš sakau, kitą kartą spyrį kokį man. Tai bet čia yra tikras draugystė. Čia koks tikrai, vardą? Dalia, kaip ir aš. Tai Dalia, labai ačiū. Kad paspyrė šitas žmogus ir padaryti ir toliau sekti savo svajonę. O dabar žinai ką, gal einam, aš žiauriai noriu pasimokyti, tai einam kartu pasimokyti. Gerai, prašau. Gerai? Aš tiek daug metų knysausi su to kačeliu, o jinai va... Skanu, geras daiktas. Jo. Jinai šalta, va užtat nuo delnų ją ir susišildom tą tešlą. Aš bijau. Gerai, dabar darom nuo pradžių, ne? Taip. Ar sudėtinga labai? Ne. O kodėl tada jaudinasi? Sakyt tu man. Man gražiausia, ką pasakė, yra, kad mama irgi jaudinusi. Tai labai mama jaudinusi, ne, ir spaudimus jai iškylo. Iškylo spaudimus, nu dieve, man, nu aš toks blogas esu. Sakau, čiagi neatvažiuos ten pagalbos kažkokios, tai čia iš tikrųjų... Ar girdėjot, čia neatvažiuoja tave pagalba, atvažiuoja Liuka. Ne, nu vis tiek visą laiką ten kažkaip taip kažkokių problemų būna sprendimas, o čia tiesiog, nu ką žinau, nu taip gražiai, čia taip... Jo, čia laisvalykiu. Kepam, gaminam. Supranti, per visą šitą periodą, kur buvo ir COVID, ir karų, ir taip toliau, mano leida galima tikrai džiaugtis dėl to, kad yra tik linksma. Taip. Neįpareigoja. Atsikeli šį rytą, gersi kavos ir žiūrėsim mūsų, kaip darysim šimtą lapų. Čia yra kaifa. Taip, nuo ko pradedam? Pradėsim tada taip. Tam naudosim įsitešti 3 kiaušiniai. Dabar tu bukali. Gerai. Tu pasaky, ką daryti, aš darysiu. Sumuškite kiaušinius. Sumušti. Sumuškite. Žiupsnelis druskos. Susišildėm pieną ir dabar patrūpinsim. Su cukrum sutrinti jo. Ir tada užpilti pieno. Dabar reikia truputėlį, kad jisai pakiltų, tai aš jį galvoju. Dedam į šuniuką, ne? Jo, pašylysime toj. Čia karštų vandenį užpilam razinas. Mielės jau mūsų pradėjo dirbti. Tai va, žiūrė, parodom, kaip atrodo. Matai, kad pūtėsi tokia kaip krema, ne? Taip, jau jinai va... Ir ką dabar galim daryti? Dabar pieną išplakti su... kiaušinius išplakti su pienu, pašilti. Galiu aš? Prašom. Aš žinau, kad tu nervuojasi ir nori viską daryti greitai. Galiu? Tai pilti, ne visas, galiu? Taip, visas. Tikrai, galiu? Taip, deda mielės. Visa? Visas. Ne pusė? Ne, visas mielės. Ir dabar miltų eilė. Visų iškart dėti nereikia, čia yra 500 gramų miltų ir juos reikia... Po trupučiu. Jo, dalimis reikia dėti. Tu dėk, aš maišau. Ne visus miltų naudosim. Reikės, jo, bet jie eina po truputį, tai, nu, ją reikia tiesiog irgi jaust, kad nebūtų per daug ir jinai tiesiog, nu... Turi būti pori, minkšta, ne? Jinai turi būti įminkita, va tas porumas kitą kartą paveda. O dieve, kaip gerai, va. Gerai. Jungiasi aparatą. Labai gerai, oi, kaip gerai. Tiksliai, kaip gerai, kaip gerai. Aš galvoju, kokią maišyklę čia reikėtų, vat? Liuko, lūkišką. Taip, lūkišką labai tiksliai. Žinai, yra tokia maišyklė, kur su ranku, va, tai padaryta yra geriausia dėl šitų stešlių mielinių. Bet taip, jinai brangiausia. Taip. Nu. Užima laiko, bet ir į sporto klubą nereikia raumenį saugoti. Jo, mačiutė taip ir sakydavo, kam į salę, ateikite į darbą. Ir taip minkom 40 minučių. Jo, tai gerai. Mūsų leida šiandien yra viską, pasimatysim kitą ką.
mes turim realiai 40 minučių ją minkyti. Ir tada kas bus? Ir tada mes ją išdalinsim į 5 vienodus gabalėlius ir ją paliksim ramiai, kad jinai pakiltų. Ten dėl kokių 20 minučių, 20 apie pusvalandį maždaug, jinai truputį pakyla jau ir tada galėsim tempti. Irgi paviršį tų aliejuoju, kad neliktų, ne visai. Taip. Vietoj, kad naudoti miltų. Iš tikrųjų, tai rašo su miltais tenai kažkur mačiau, ten kažkas tai dar irgi. Bet ir mano mama kažkaip tai vat, prie mėlinės tešlos ten, kad nebūtų, jinai jau paskui per kietą, tai ją irgi kažkodėl aliejus pakentavo. Aliejus, vėl įdavo mama. Kai ją laikai, vat, nuo rankų, tiesiog matosi, kaip jinai plečiasi. Geras. Mano šitas darbas, tai mano hobis, nuo kurio aš pavargstu tik tais 5 minutės. Jo. Pamiegu ir aš pailsiu. Rimtai? Man patinka labai gaminti. Tau ar tie patinka? Taip, man labai patinka gaminti. Tai reiškia, ta lyga, kur turėjau tavo mamą, yra akrečiama šeimoje. Nu, taip. Tu irgi įsikrečiai. O tik tai 100 lapų, o yra dar ką nors, kur mama... Man patinka... Mama tai labai mėgdavo aplamai visą maistą gamintose. Vištos farširuotos, žuvės farširuotos, vyniotiniai mėsos, ten visokie ten tą... Jų tikrą lietuvišką matulį. Nu. Jo, ir broliai mano būdu taip pat. Ir broliai gamina? Prisim. Jis gal italai, gal susimeišė čia, ne? Oi, nežinau, bet kažkodėl Lietuvoje gyvenam. Pagalvoju kartais, kas kaip ten susimasto, ten medituoja, tyli ten kažką, tai mano dabar va, šitas visas dalykas, va, visas, kaip aš sakau, va, darai tai ir mėgaujasi. Ir, va, o žmonės kažkaip, užsisako daugiausia kokiam periodą? Pirmamos dieną, šventė. Užsisako tada, kada man laisva nuo darbo, nes aš jau dar turiu pagrindinį darbą ir kada man būna darbo grafikas laisvas, kad aš galiu mėgauti savo pomėgių, tada aš ir darau. Tiesiog va dabar jį pradėti, va taip ištampai, paskui dėdėsi ant stalo ir... Aš tiek daug metų knysausi su to kačeliu, o jinai va... Daug kas galvoja, kad tai, sako, aš tai medaus netoleruoju, tai nevalgau šito pirago. Čia medaus jokio neina, čia nėra. Nėra. O... Ne, medaus nėra. Čia tiesiog nuo kepimo karamelizuojasi kepant. Ir duoda tokią skonį. Ir tada duoda skonį ir tiesiog, vat, ir jisai, vat, gaunasi tokios vaskarelės. O žiūrėk, o kiek daugiausiai, pavyzdžiui, per vieną dieną jis iškėpė šitą lapą? 4 kepimus. Bet palauk, tai man sakė, kad užtrunka 3 valandus taip. Šitas daiktas. Nu tai skaityk ten atsitikti. Tai reiškia visą dieną. Nu taip, jau tada visą dieną. Va tai va ir žiūrėkit, kaip jinai pradės temtis. Va delnai sušils, va tiesiog, va rankos. Va. Ir jinai paskui, jinai šalta. Va užtat nuo delnų ją ir susišildom tą tešlą. Nu, vat, aš bijau. Bet va, va tai va ir ramiai, ir tada va jinai pradeda aukti, tenai tempiasi. Čia reikia vėl turbūt su juo neužsibūt, nes kad jisai man duotų pilnai paskui išsitampyti. O nėra taip, nebėra, kad su laiku tą kvapą smėlį nebemėgsti? Nu, ne. Ne, vis tiek. Ne-a. O ją dar valgiai? Ta piraga? Jo. Jo. Dar tau patinka? Plus malyžė, tu, nu, bet rimtai, tu tie gaminė ir visie patinka. Tai, ja. Nu, nelabai, nu, žinok, nu, tu negali pasakyti, kad... Smalyžė. Nu, ar tau buvo tą momentą, kur sakai, va, sugebėjau kaip mamytė padaryti? Aš žinokit, mamos dar, jinai su mėlinė tešla, aš niekad nedarydavau, bet jinai pat po savo lygos, jinai man sako, mokinkis su mėlinė tešla. Nu ir aš pradėjau, o mama kepdavo tiesiog labai skanų mėlynį, čia visi jį žinojo, jos tą 100 lapį tokį, bet jinai pildavo aguonas ant viso lakšto, jo paskutinio tom, ir sukdavo. O čia aš jau paskui, kai pradėjau vat, su tą mėlynę tešlą, man nu, vat, tiesiog pradėjau kažkaip vat, tokius dalykus daryti. Mama sako, kai išmoksi su mėlynė tešlą, tada ir daryk. Bet tiesiog tu ją jauti, vat, jinai tiesiog sušyla. Ir jinai tada leidžia va taip... Ta man tokia stabuklė, ja. Tokia plonumos daiktas. Ir tiesiog va pilasi išlygitas miestas. Ar surankyti reikia taip? Taip. Galėsiu? Galėsiu. Man patinka. Nu, mano darbo yra geriausia, kad esi nesuaugę veiką. Gali toliau žaisti su daiktos. Barstosi cukrus. Aišku, jo būna visur ir ant žemės. Nieko tokio.
Jo, trūksta sviestų, žinok, ten nenaugorim pusę kilo, gal reikia daugiau dabar leisti? Galim. Dėl to, kad čia, man atrodo, biškai skupiai su sviestu. Skupiai? Nu gerai, galim dar tada dadėti sviestu. Dieve šventa. Bet šitas daiktas, žinok, nu yra kaip kolesterolo gabola. Nu, žinai, paimė vyrai, įsineša namo gabola kolesterolo. Labas, žmona, tuoj man suteiks infarktas. Tai jubilėjų būna... Tai tik tai nuo sviesto, tai nieko čia tokio. Ai, nieko tokio, bet nuo jubilėjų, žinai, būna 50 vyra jubilėjų paskutinę kartą. Tai dabar procesą, tai tada... Užtepam sviestą vėl pabarstam cukrų. Kad nebūtų per mažai. Kad nebūtų per mažai. Dabar į aguonas įdėsim vanilino ir tada dar cukraus. Dar cukrus. Taip. Keista, aš galvoju, kad dėsim, ne, nežinau, jisai... ką nors kitų. Mešit su ranku. Ne. Su ranku negalima. Ne. Nes tai dėsim... Sirupą. Grietinėlė. Aš ir taip, man buvo įdomu ta Lietuva, to Lietuvo žmonės, bet mano motina pirmą kartą, kai pamatė, kad mes duodam tokią gabulą, desertas, pilną aguonų vaikams. Bandės tradicijai galvoja, jūs beprotis, kai jūs darot, nežinot, kad šitas dalykas yra narkotik nepriemonė. Sakiau, mama čia ir kanapa kiemė auga, tai viskas ar ko, ramai. Ir ką dabar? Apvinioti ir jis tiesiog tą kraštelį užlenkiam. Šitą? Kad aguonos neišbirėtų, jo. Gerai. Ir tada gražiai, nes jį susukam. O Jėzu. Ir nei auks, kiek laiko? Ir jinai, ją keidinsim kokį pusvalandį galima. Dabar kaip šilta, tai čia greičiau viskas. Dieve švent. Ir čia tipo turi nesulaužti dar? Taip. Turi nesulaužti. Tu pakelsi? Taip. Turim tai? Taip. Nu, nepyk, man stresą kyla. Tikrai, o dieve, kūdikis važuoja. Gerai. A, mėlinė tešla kaip pas mane. Reikia, kad visiškai kvepuotų savo orą. Taip. Nieko kito, taip? Taip. Kiek užtrunka maždaug kepimą? Valandą laiko pyragas. Kokia temperatūra? 220 laipsnių temperatūroje pakepti reikia 15 kokių minučių. Ir paskui pridengti jį, sumažinti temperatūrą iki 190 ir dar kepti apie 40 minučių kokių. Aš noriu padėkoti, kad pamokino jai padaryti tą šintą lapą ir jinai mane pamokino. Tai dabar aš irgi šiek tiek... Kepsim daugiau. Aš čia yra pirma, kur kėpiau per gyvenimą, tai niekad nebuvo lėčia šito. Nu, tai ką darysi, taip prieina tokie laikai, kad reikia pakepti. Reikia šintą lapą pabandyti. O jūs nepasilgstat daryti su tešle? Ar yra tokia ilgesi? Aš, kaip sako, jau dabar tas aš nepajėgiu, aš po insulto ranka nedirba. Aha. Nu, o taip aš kepiau viską. Bet džiaugiatės, kad kaduką džiaugiuosi. Daro. Aišku, o kas, kuri mama nesidžiaugia, kad man dukra dirba. O tai jūs abudu kantrus, ne? Nu, galima sakyti. Dėl to, kad tempti tą daiktą, tai be kantrybė, žinau, man jau biškį pritrūko. Nu kaip, ar gražiai? Nu, aišku, gražiai. Gražiai. Nu. Aš neįsivaizduoju, kad tiek cukrus ir tiek sviestų tai vidų yra.
Ten labai daug. Labai daug. Labai faina. Bet daug kom taip, vieniem tinka, kitiem net, vieniem per saldu, kitiem agonų per daug, tretiem per riebu. Nu, nieko tokio, skani. Yra skanu, geras daiktas. Jo. Einam ragauti. Tai nebijok, nu papjauk, jaudinasi, kad čia tau kaip mamos dienos dovana. Kad supranti, kad jūs kartu per televiziją pas mane, tai yra mamos dovana. Tai čia yra tavo dukros dovana tau. Šitą pyragą mes laukim, kad atvestų, dėl to, kad valgyti ją karštą nėra gerai, taip? Jo negalima supjausti tada. Neįmanoma supjausti. Supjausti. O geriausia, ją kiek laiko reikia laukti realiai, kad būtų tobula? Jį valgyti geriausiai po kitą parą net. Kitą parą? Taip. Tai nes tada būna tobula. Nes dar sekančiai jisai tada atsiskleidžia visų savo skonių. Mes sveikinam visiems su mamos dienas ir garo 100 lapų, ar bet kokiu atveju garo laiko. Tai paragaujam. Su mamos diena. Su mamos diena visas mamas yra savo mamą. Ir išmokė. Visas mamas. Mm. Nes mes visi vaikai, jį turim, visi mamas turim. Taip. Ir aš turėjau mamą kaimį. Aš bijoju 100 lapų, dėl to, kad nu, man yra tikrai skoni daug, bet tau skani. Ir nėra per saldy, kaip tu sakai. Gal vis dėl to reikėjo daugiau cukros? Oi, gal ne. Aš tai galvoju, kad ne. Kad tikrai užtenka. Ar tau patiko, išėjau? Jo. Su mūsų leida šiandien yra viskas. Sveikinu dar kartą su mamos dienas visos mamos. Ir jeigu norite pažiūrėti šito ar kito mūsų leida, galite visą laiką per tv3play.lt. Jeigu norite šitas receptą ir viso kito recepto, galite per lameista.lt. Pasimatysim kitą kartą ir dar kartą su mamos dienas visiems. Ate!